Sveiki, bičiuliai. Naujas savaitgalis, naujas žygelis. Šį kartą žygiuosime nuo Raudondvario link Kulautuvos. Tai vat, likite kartu. Taip atrodo Nevėžis. Kuriam iš čia? Ai, mes esam čia kažkur. Ir vat šitoj vietoj plaukiam prie Kulautuvos. Čia Kulautuva. Čia visai prie pat upelio. Nustabus miško upelis, kuris aš čia vingiuoja. Užsisuka, daro tokį vingį. Nežinau, ar matosi per kamerą, bet ten apačioje vingiuoja tas mažas upeliukas.
ir taip įsigraužęs į mišką, taip slėnis ir dar šakis. Ir čia mes žygiuojam prie Kalautuvos. Yra toks pažintinis takas, labai fainas, na, toks tikrai gražus miškas žalias, ypač žiemą. O tik tais, kadangi karantinas, tai nemažai ir žmonių čia šiuo metu palyjį vaikšta. Tais takais nėra kažko labai daug, bet sutinki, vieną kitą porą. Tai vat, tikrai faina apsilankyti savaitgalį, vieną dieną bent jau paskirti ar pusdienį pavaikščioti čia, pasigražėti mišku, pabūti gamtoje. Tikrai sutvarkyta, nei šiukšlių kažkokių didelių radom, soliukai. Švaru, gražu, neprimėtyta, kažko neprilaužyta, nepridaryta. Tikrai faina pabūti gamtoje. Saulė sėda, ir mes tuo pačiu baigsim toj savo žygelį. Ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki.